Melagėlio pasakėlės. Einu per lauką ant kalno tabokinį. Atidarau, joje kita, tik didesnė. Atidarau tą didesnę, joje vėl kita, tik dar didesnė. Atidarau tą dar didesnę, joje skrynia, pilna gražiausių šilko rietimų. Iškėliau vieną rietimą, švykšt aukštyn, tasai išsivyniojo ir pasidarė gražiausias takas iki pat debesų. Aš tuo taku kabaraju aukštyn į dangų. Žiūriu, ogi ant debesų karvės ganosi. Prie upelio guli piemuo, pasidėjęs po galva botagą ir žvaigždes skaičiuoja. Meluoji! Jei netiki, pats užlipk ir pamatysi. Pavargau beeidamas, atsisėdau ant kupsto. Ogi žiūriu, 2 skruzdės prie smilgos pririštos. Pasikinkau abidvi į skiedrą ir važiuoju atsilošęs kaip ponas. Priešais atpupena ežys. Vos pajuda, mat kojytė sužeista. Pavežk iki namų, prašo. Įsiverčiau eželį į savo vežėčias. Bildam toliau, net žemė dreba. Išgirdo vilkas, o buvo labai išalkęs ir mėgo arklieną, kad puls iš krūmų. Kūliais persivertė per mano skruzdes, pokšt galva į pušį ir išsitiesė negyvas. Įsiverčiau į vežimą, nulupsime kailį. Bus eželiui su ežiene pasitiesti prie lovos. Dundam toliau, net tiltai braška. Per vieną tokį belekiant, triokšt, įlūžo. Mūsų vežimas keberiokšt į upę. Oi, kas tada dėjosi? Oi, melagis! Jei netiki, pats pasikinkėk 2 skruzdes į skiedrą ir pamatysi. Turiu tokį botagėlį. Pliauškinu eidamas ir viskas virsta tuo, kuo panoriu. Prie takelio kupstas, kur radau pririštas skruzdes. Drožiau per jį, ogi gražiausia pilis bestovinti. Pasibalnojau vorą ir lapatai pro vartus į tą pilį. Pamatė sargybiniai, subėgo, kad apipuls iš visų pusių. Aš pliaukšt savo botagėliu. Voras beregint surezgė voratinklį. Švykšt jį užpuolikams ant galvų. Susėmiau visus kaip žuvis į tinklą. Užsiverčiau ant pečių ir kilst, pakilst, strykt, pastrykt, toliau. Prišuoliuojam prie durų, užrakintos, 9 spynos pakabintos. Pliaukšt savo botagėliu per visas 9. Atsidarė. O ten, bet nepasakosiu, nes vis tiek sakysi, kad meluoju. Ne, sakyk, kaip buvo toliau.
pavargo melagėlio botagėlis. Kitą kartą, jeigu gražiai paprašysi, vėl papliauškėsiu, o jei varsvės vadinsi melagiu, į kampą pastatysiu ir tiek jį tematysi.